Labadiena, susirinkusieji. Šiandieną konferencijoje mes nagrinėsime agromiškininkystės klausimus, tiek praktinius, tiek teisinius. Pirmasis maniškis pranešimas, jisai orientuotas daugiau į agromiškininkystės sąvoką, apibrėžti praeities aspektus ir naudojimo privalumus. Agromiškininkystė Lietuvoje susijusi vienareikšmiškai su agrariniu kraštovaizdžiu. Kiek mes jo turime? Tai labai priklauso nuo to, ką mes laikom agrariniu kraštovaizdžiu. Jeigu mes agrarinį kraštovaizdį siejame su žemės ūkio naudmenomis tik tai labai paprasta. Žemės ūkio fondas apibrėžia, kad tai yra 51% Lietuvos Respublikos teritorijos. Tai yra daug. Bet jeigu mes agromiškininkystės taikymo sritį siesime su agrariniu kraštovaizdžiu, kuriame gali būti vienas kitas natūralus miškelis, fragmentuotas agrarinės erdvės su miškais, tai toks kraštovaizdis sudaro 75%. Vienareikšmiškai yra dominuojantis Lietuvos Respublikoje. Ir tai parodo to klausimo, apie kurį mes kalbame, aktualumą. Kaipgi dabartinėme žemės ūkyje išsidėsto prioritetai? Jeigu žiūrėti iš darnaus vystymosi prioritetų prizmės, tai dabar vienareikšmiškai dominuoja turbūt ekonominis prioritetas, kiti yra tik tai antriniai arba tretiniai. Ir ne per seniausiai, kaip Žemės ūkio bendrovių asociacijos vadovybės atstovai kalbėjo, kad kol nebus ekonominių prioritetų pasiekta, tol neužsiimsim socialiniais, o aplinkosauginiai yra paskiausi. Tai mūsų siekiamybė su šituo projektu ir suvokiant atsakingo žemės ūkio naudmenų naudojimo prasme, siekimybė, kad visi šitie prioritetai būtų lygiaverčiai - ekonominis, socialinis ir ekologinis. Prielaidas, tokias teisinės ir su planavimu susijusias prielaidas agromiškininkystės vystymui formuoja Lietuvos Respublikos bendrasis planas, bendro plano konceptualūs sprendiniai iki 2050 metų. Jame Lietuvos teritorija irgi dalinama tokias 3 stambes dalis, iš kurių viena apima labiausiai agrariškai paveiktą Lietuvos regioną, Vidurio Lietuvą, Šiaurės Lietuvą, Vidurio Lietuvą ir Užnemunę. Joje turėtų būti taikomos specifinės agrarinių teritorijų priežiūros ir vystymo priemonės, gamtinio karkaso, kuris yra tose teritorijose vystymo priemonės. Tai kitoj skaidriai būtent tas ir pabrėžiama, kad svarbus yra natūralumo atstatymas, taikant dirbtinės ir arba natūralias savaiminės renatūralizacijos priemonės. Bet būtent šitą frazę jinai parodo 2 agromiškininkystės, tokias fundamentalias agromiškininkystės vystymo kryptis. Sodinant, kuriant dirbtinai želdinius ir sudarant galimybės jiem atsikurti. Tai yra būdas, kuris reikalauja šiek tiek daugiau išmanimo ir mažiau finansų. Ir tam pačiam bendram plane irgi tikslas yra vienas iš sprendinių, gyvenimo sprendinių numato skatinti naujų miško įveisimą, tame tarpe agromiškininkystę ir plantacinę miškininkystę. Prioritetą teikiant mažo miškingumo regionams. Tai būtent Vidurio Lietuvai, kurie agrarinių požiūrių labiausiai savinti ir traktuojami kaip agrarinės dykros. Tai jeigu kalbėti apie agroekosistemų tvarumą, tai to tvarumą galima siekti 2 kryptimis, 2 veikimo būdai. Vienas veikiant plokštumą, tą teritoriją, kurioje įprastai vyksta žemės ūkio veikla, gerinant dirvožemio fizinės ir cheminės savybės, tai jeigu paprastai kalbant, organikos kiekį didinant, panašiai. O kitas dalykas, formuojant, tai yra minkštimą optimizuojant, o kita kryptis tai yra formuojant tokį mikrokarkasą, lauko, taip vadinamą kevalą, kuris apsaugo, kuris tiesiogiai į žemės ūkio veiklą neįtraukiamas, bet jo buvimas jisai optimizuoja žemės ūkio naudmenų mikroklimatinės sąlygas, didina derlingumą ir didina toje, taip vadinamo, ląstelėje, sakykime, sąlygų pastovumą.
Tai šitą idėją agromiškininkystės galima būtų tapatinti irgi kaip simboliškai su ląstelės idėja. Atminkštimas agrarinės naudmenos, kurios tradiškai naudojamos, o kevalas kaip apsaugos lukštas toks apsauginis, kuris užtikrina tvarumą geresnį. Terminija. Didelė problema yra su terminija agromiškininkystės. Dėl to, kad jinai nėra nusistovėjusi, kad ir mūsų Respublikoje ir per pastarosius metus, kada pradėjom aktyviau kalbėti apie agromiškininkystės klausimus, atsirado daug skirtingų traktavimų, kaip agromiškininkystė, žemės ūkio miškininkystė, žemės ūkio sodininkystė, netgi tokių terminų, ir kai kas pajuokavo, gal yra žemės ūkio daržininkystė, gal. Tai ta terminija nėra nusistovėjus, bet visokiausių variacijų tikrai daug yra. Kaip silvopasture, forest farmingas, agrosilvakultūra, multistrata farmingas, daugiasluoksnis toksai ūkininkavimas ir panašiai. Bet plačiaja samprata taip, tai yra bet kuri žemės ūkio veikla, kurioje į laukų struktūrą yra integruotas medis. Jeigu žiūrėti šiek tiek siauriau į agromiškininkystės apibrėžimą teisinio pobūdžio, tai yra žemės ūkio veikla, žemės ūkio paskirties žemėse, integruojant medį į agroekosistemą. Taip, ir jeigu apie apibrėžtį kalbant, tai agromiškininkystė yra agroekosistemų gyvybingumo, produktyvumo ir tvarumo, ekologiniais, socialiniais, ekonominiais aspektais didinimo priemonių sistema, priklausoma nuo taikomų priemonių, galima orientuojama trim kryptimis. Tai užtikrinti pirmiausia gamtinės aplinkos ir visos agroekosistemos stabilumą ir gyvybingumą, užtikrinti įvairaus pobūdžio maisto produktų gamybą ir tvarumą. Žodžiu, kad žemės ūkio veikla ta tradicinė neprapuola iš viso šito, tai yra sudėtinė dalis, tik tai geriau funkcionuoja. Ir sudaryti sąlygas nemaistinės biologinės kilmės bioprodukcijos gamybai. Jeigu trumpai, tai žemės ir miškų ūkio teritorinė simbiozė, toksai trumpas greitas apibrėžimas ir solidesnis, tai aukšto tvarumo lygio agrarinio kraštovaizdžio formavimo ir naudojimo sistema, kurioje įprastinė žemės ūkio veikla teritorijoje derinama miškų ūkiui būdingai sumedėjusių augalų formavimo bei jų išdėstymo principais, siekiant formuoti ekologiškai stabilų, gyvybingą, socialiai priimtiną ir estetišką, bei ekonomiškai produktyvų agrarinį kraštovaizdį. Tai šitas terminas, jisai buvo derintas Žemės ūkio ministerijoje, sakykime, tokio lyg ir bendro sutarimo buvo prieita, kiek jisai bus įdiegtas, integruotas į esamą teisinę sistemą, teisinę bazę, žiūrėsim. Vienas iš ateities uždavinių ir mano įsivaizdavimu svarbus. Taip, kokia istorija agromiškininkystės? Jeigu įsivaizduojate, kad tai yra kažkas naujo, iš esmės inovatyvaus, galite taip įsivaizduoti. Iš tiesų, istorinę nagrinėjant, visuomet, kai pradedi gilintis istoriją, supranti, kad tai, ką atradai šiandien, jau egzistavo kažkada, tai tik kitais pavadinimais, kitom formom ir kitomis aplinkybėmis bei laiko sistemoje kitoje. Tai agromiškininkystės plotai netgi dabar oficialiai yra natūrinė buveinė, tokia medžiais apaugusios ganyklos, kurių Lietuvoje nėra labai gausų, bet vienas kitas plotelis yra. Kuomet medžiai yra sudėtinė ganyklos dalis. Ganimas šiuo metu tokiuose plotuose nevyksta, kaip taisyklė, tie plotai užauginėja, jie keičia savo pobūdį, bet kaip elementas kraštovaizdžio egzistuoja. Ir ne vienintelis. Taip, kitas variantas - medžiai agrarinėse teritorijose, ariamose žemėse, kurie irgi kaip dabartinio kraštovaizdžio dalis ir atitinkamai dera su šiandieninė aktyvia žemės ūkio veikla. Bet tai irgi ne šiandieninių, sakykime, ūkininkų sukurtas produktas, bet reliktas, kraštovaizdžio elementas, reliktas atėjęs iš tarpukario laikų, kuomet tose vietose sodybos buvo. Ir prie sodybinių sklypų medžiai arba to konkretaus savininko, ūkininko požiūrių suformuotas optimalus tvarus kraštovaizdis, estetiškai patrauklus ir ūkiškai prasmingas. Tai tokių atvejų yra. Lietuvoje, kiek man teko domėtis, kažkur tai 7-8 vietos yra, kur galima tokių kraštovaizdžio fragmentų surasti. Tai čia kitas variantas Biržų rajone,
irgi istorinius dokumentus pasižiūrėjus, tai sutampa su vieno savininko valdomis. Ir matos, kad tas savininkas, sakykim, šiek tiek tokį platesnį požiūrį, ne vien tik tai sausą ūkinį turėjo, bet rūpėjo tiek estetiniai klausimai, tiek visokių kitokių praktinių suvokimų turėjo daugiau. Na, kaip ir šiandieną, nieks nesikeičia iš tiesų. Taip, jeigu perėtume mes prie konkrečių agromiškininkystės priemonių, jų tikrai daug yra ir jų suklasifikavimas, sudėliojimas į lentynėles iš pirmo žvilgsnio nėra toks paprastas, bet kai susipažįsi su užsienio šalių moksliniais darbais, tyrimai šitoje srityje, tam tikras paveikslas dėliojasi. Ir viena iš tų priemonių, kurias mes savo klasifikacijoje išskiriam, tai yra A tipas, tarsi pirmas pagrindinis ir pats sudėtingiausias, tai yra miškinės sodininkystės, daržininkystės plotai. Tai šitos priemonės idėja formuojasi tame, kad žemės ūkio kultūras auginti remiantis miško ardų principais. Nes miškas tokia ekosistema, kuri labai gerai išnaudoja visus gamtinius resursus, tiek vandenį, tiek saulę, ir iki žemės paviršiaus beveik nieks neteina. Ir lietaus lašai skaidyti ir atitinkamai saulės energija labai gerai įsavinta. Jeigu mes sugebėtume žemės ūkio kultūras, tame tarpe vaiskrūmius ir vaismedžius suderinti taip, kad viens kitam nemaišyto pasitarnautų, tai ir maisto medžiagų paėmimas iš dirvožemio geresnis būtų, ir geresnis energijos įsavinimas, ir tos energijos nenueitų patologiniam žemės ūkio teritorijom reiškiniam, tokiem kaip vėjo erozijai, vandens erozijai, skemperdžiavimui paviršiaus ir panašiai. Visa tai būtų paverčiama į biologinę produkciją. Tai yra svarbu. Vėlgi, šitam reiškiniui įvardinti yra begalės įvairiausių žemdirbystės būdų, kurie sumoje atitinka tą mano minimas sodininkystės, daržininkystės variantą agromiškininkystės. Tai pats populiariausias šitoje yra permakultūros idėja, irgi čia botanikų geografų kūrinys 20 amžiaus pabaigos. Plačiai žinomas, bet labai plačiai neišplitęs, dėl to, kad jo kultivavimui reikia vis tiek rankų jėgos, mechanizavimas yra gana sudėtingas. Nes mechanizavimui reikia monokultūrų iš principo. Taip, kitas variantas agromiškininkystės yra pavieniai medžiai. Tai yra konkrečiai turbūt, kuomet tokį polikultūrinio kraštovaizdžio tipas, kuriame sujungiamos dvi funkcijos – ganimas ir medžių auginimas. Medžiai gali augti šiaip savo, kažkokios produkcijos neduodami arba dalinai duodami, arba su konkrečia utilitarinė jų nauda siejant. Ar tai medienos gavyba, ar tai gilių kokių, ar kamštinio žalų. Mūsų kraštuose tos pavyzdžius, kur minėjau, yra, tarkim, pietinės Europos šalyse, tai yra kamštinio žalų plantacijos, to pačiu ganimas ir to pačiu rekreacinė teritorija. 3 funkcijos viename plote. Tai yra unikalus dalykas. Bet tam, kad tokio pobūdžio agromiškininkystės priemonės būtų taikomas, turi būti toliaregiškas ūkininko požiūris ir tam tikrai ūkio daliai suteikiama ilgalaikė funkcija. Nes ąžuolo gero neturėsim, jeigu mes 5 metų sugalvosim vystyti tik tai, o po 6 metais mes viską kapojam, bandom suarti viską. Tai ilgalaikis požiūris, jisai sudaro galimybės atsirasti tokiems dariniams. Trečiasis, plantaciniai medynai. Kiekvieno ūkio teritorijoje yra plotų, kurie, sakykime, nepatogus žemę dirbti. Ypatingai, jeigu tai kalvota teritorija, yra pavasarį vietų, kur nusausėja per vėlai, arba per anksti, arba per vėlai. Ir vienu ciklu tą žemę apdirbti yra gana sudėtinga. Tenka važiuoti 2 kartą ir 3 kartą ir persėti ir pakartoti ir derliaus kartais nebūna. Tai va tokie plotai, jie agromiškininkystės priemonių lokalizavimui idealūs yra. Ir šitoj vietoje, kalbant apie 3 plantacinių medynų tipą, yra geras būdas ir biogenus ir sulaikyti, išnaudotos plotus pirmiausios žemės ūkiai nenaudingus, sulaikyti biogenus ir pagerinti ir mikroklimatą vietos. Ir tuo pačiu gaunant naudas, ne vaisiai, bet šiuo atveju medieninę naudą. Ar biokūras, jeigu stambesnis sortimentas, tai yra medžiaga tariniai medienai arba netgi kokie nors rimtesniai produkcijai. Tai tie plantaciniai medynai gali irgi perimetrą visą apimti
žemės sklypo, kalvotose teritorijose tam tikrus fragmentus, jie netaisyklingos konfigūracijos būtų, atkartojant reljefo linijų, izogipsų taškų linijas visas. Vat, ir tokiu būdu spręsti ūkio problemas. Vat, ir tuo pačiu ūkį diversifikuoti. Ir ketvirtas tipas tai yra natūralūs medynai, kurie irgi pagal tą patį principą kaip ir plantaciniai gali būti integruojami, tiesiog tik tai rūšį vietoje, sakykim, tikslinės medžių rūšies, kuri greitai produkuoja medieną, galėtų būti sodinami arba savaime leidžiama atsikurti įvairiai rūšiams tas gamtinės sąlygas, tom gamtiniam sąlygom pritaikytam medynui krūmynui. Vėlgi jis gali būti irgi tikslingai linijom, juostom sodinamas grupėmis arba masyvais tam tikros nepatogiuose vietose. Vat, ir visą šitų 4 priemonių derinys jisai formuoja tą agromiškininkystės sistemą. Vat, tik tai kitas klausimas toks aktualus yra jų išdėstymo principai. Apie išdėstymo principus kolegos kalbės. Vat, ir dabar, perinant prie tokių naudų, irgi reikėtų pabrėžti, kad tos naudos ne vien tik ekologinės. Tas naudas kiekvienos srities specialistas mato jas truputį kitokias, bet kiek mes pradėjus domėtis, išsiaiškinom, tai jos tiek ekologinės, tiek socialinės, tiek ekonominės yra. Apie mikroklimatą aš nekalbu, dirvožemio, anglies kaupimo didėjimas yra, socialinė, kuria estetiškesnė aplinka, tinkamesnė ir žmogui gyventi aplinką, visuomenės sveikatingumas ten gyvenančios auga. Didėja kraštovaizdžio estetinis potencialas ir atitinkamai stiprėja bendruomenės. Bendruomenės tampa išskirtinėmis, turėdamas tokio pobūdžio kraštovaizdį, jos identifikuoja save per tą kraštovaizdį naujai formuojamą, dėl to, kad jisai retas mūsuose. Ekonominės didėja dirvožemio produktyvumas, dėl to, kad įveiklinamas storesnis dirvožemio sluoksnis, storesnis atmosferos sluoksnis. Didėja žemės ūkio veiklos tvarumas ir veiklos diversifikavimo galimybė, kas yra svarbu bet kokiai įmoniai. Vat, jeigu viena veikla, valdyta viena veikla nesudėtinga, bet yra rizikos ekstremalių atvejų, esant ekstremaliems atvejams. Jeigu daugia struktūrė veikla, daugia kryptė, ją sudėtingiau valdyti, bet tada subjektas ūkinis jisai atsparesnis ekonominiams sunkmečiams įvairiausiams. Ne viena sritis laiko, tai kita sritis laiko. Taip, ir dėl įgyvendinimo turbūt dar aspektų keletas. Švietimo organizavimas. Kiekvieni pasiūlymai prasideda nuo švietimo. Ar švietimas reikalingas, ar ne, kiek mes bešviestume, kartais praeina 5-10 metų ir nieks nepasikeičia visiškai. Bet tai nereiškia, kad švietimas neefektyvus. Reiškia, gal 1 metų pritrūko. O gal dar 2 reikia, prie tų 10. Taip, tai švietimas vienai per kitaip jisai išlieka ir mano manimu svarbus yra iniciatyvų palaikymas. Tai yra gerų pavyzdžių. Vien šnekėjimas jisai nieko neduoda, yra tikrųjų pavyzdžių rodymas, ką mes ir darom projekto rėmuose, įgyvendinam ir aiškinam. Nors efekto gal mes negreit sulauksim, nes medžiai tai ne vienadienis dalykas, ne metai, po 10 metų efektas pasireiškia. Mat ir trečias tai yra paramos teikimas finansinės. Paskatos įvairiausias per tiesioginės išmokas ir kitais būdais. Tai turbūt reikėtų finišuoti ir paskutiniai skaidriai šių metų mūsų darbo toks rezultatas, gana kuklus, bet žinant tai, kiek reikėjo įdėti pastangų, jeigu derinant su realiom sąlygom, derinant su ūkio savininkais, laikyčiau, kad kaip pirmam žingsniui tai yra jau neblogai. Žinom, kaip veikti ir labai džiaugiuosi, kad tos sąlygos apsunkintos buvo, dėl to, kad savininkas jis savo reikalavimus turėjo, sąlygas dėliojo dėl ūkinio naudojimo, kad tas nepatogu, mes turėjom prisitaikyti, kažkokiu būdu rasti bendrą kompromisinį sprendimą ir tai, ką matote žemėlapį, agromiškininkystės priemonių išdėstymas su konkrečiais jų įvardinimais ir sodintų medžių kiekiais, yra jau realizuota šiandienai. Tai dėkoju uždėmesį labai, jeigu klausimų bus, mielai atsakysime. Ačiū.